Šiandien susikipo. Šiandieną mūsų programa ypatinga, be abejo patys suprato, dėl to mes turėsime pakankamai daug svečių, kurie yra mūsų draugai ir jūs juos pažįstat. Ir jūsų draugai. Ir jūsų draugai. Ei, nerodė. Ką čia dirbi? Tik sudainuom tą dainą, kur draugų mūsų pažįstama daina. Bet jau vieną nors. Žinai kokią nors? Vieną? Žinau, aš atsimenu ją dainą. Saulė, jūra, debesėlis. Ne, plan, ne šitą. Fū, čia iš vestuvių. Labai norėčiau aš, labai norėčiau aš, paskęsti visise, paskęsti visise. Labai norėčiau aš, labai norėčiau aš, paskęsti visise. Laikyk ant stuburo ranką, dubens. Aš būsiu aras. Tu ne visai judini galvą. Ja, aš tai jie. Sakė, welcome. Sakė, bičiulį šiandien dainuoja. Na va. Nieko, nieko. Atsikeršysim, kai išjungs kamerą. Na ir ką jūs paruošėt, čia bus daina iš jūsų naujojo albumo. Ne, čia iš mokyklos reportas. Duok, aš palaikysim. Atsimeni viską. Jau ką, žodžius irgi atsimeni. Gerai? Du anksti ryte iš vaizdis kelyje. Nežinau, ar ši diena pakeis mane ar ne. Kas iš tikro lauks manęs nežinomam krante. Ar apgaulė, ar tiesa, savam draugų rate. Aš pakeliu rankas, užmerkiu akis, pradedu supras, dienos tos negrįž, išeisiu pro nesulaukęs, kai vėjas švelniai pūs man į plaukų. Aš jaučiu, man gera ar baisu. Noriu streikti, kiek galiu, nesau balsu. Noriu, kad galų gale, o žvaigždės kelyje. Įsirinkau nevėlų, kuriuo man eit keliu. Aš pakeliu rankas, užmerkiu akis, pradedu supras, dienos tos negrįž, išeisiu pro artus.